Tai yra žvalgybos karininkas, šiandien turintis plūkininko laipsnį, specializuojasi psichologinių informacinių operacijų srityje, turi labai gerą galvą, žinoma, tam yra reikalinga ir filosofinės žinios ir šiandien praktiškai įsveda pagrindinę Ukrainos propagandinę liniją. Sprend. At, kai mes kalbame apie pono Restovičių, aš atsiliepiau į jį su didžiausia pagarba, nes jis labai profesionaliai tai daro. Mes turim suprasti, kad tai nėra žmogus dėstantis savo nuomonę, bet tai žmogus, kuris užima labai svarbu savo valstybės gynybos barą. Šitą suvokiant visą tai, kas vyksta, pradeda parodyti kitaip žmonių dvasia. Hmm. Tai, ką, tai, ką Arestovičius darė nuo, sakykime, pirmosios karo dienos, verta pačios didžiausios pagarbus. Nes jisai visą laiką sugebėjo išsaugot ukrainiečių nu, pasiryžimą kautis, neleidžiant įsigalėti tam tikrom pralaimėjimo nuotaikom. Ta, taip, manau, kad šiandien tai kalbėsime ne, tai. ne, ne apie tai. Uh, Bet tai įtakoja, apie ką mes kalbėsim. Be, na, tai, ką jisai dabar daro, tai taip, bet tai, apie ką mes kalbėsim, jis pradėjo daryti labai seniai. Pakankamai seniai. Dar iki Krymo okupacijos. Ponas Duginas, kurį juda būdu pažįstate, man na, atrodo, iš, iš arti pažįstate su Restovičiu. Bet Restovičiu su jo balgesilkė, o aš tik, tik tikau, tai kavagėru. Taip, va. Tai ir atėjo jėdu, jie, jie visi. Kalba apie, va, tas įrašas, į kurį mes dabar apeliuojame, čia yra naujas įrašas, su Arestovičiaus puslapiai galite rasti ir vadinasi, jisai Kyivo projektas prieš Maskvos projektą. Tai yra šiek tiek daugiau negu, negu mes dabar šnekamės apie tai, kaip kaunasi Ukraina. Ne, tai yra smarkiai daugiau. E, tai, ką jisai pradėjo daryti dar tada, kada jie kartu su Dūgiu nuvalgė Silkio, o jūs geriat kavą. Tai buvo tas mesijanizmas, tai yra ta imperinė dvasia, kurią mes dabar visi kritikuojame. Tai buvo, kaip slavai išgelbės pasaulį. Sakydami lygiai tą patį, ką tarp kitko duveika dabar pasakė. Tai yra sakydami, kad pasaulis nebeturi išeities, kad yra labai daug... kad yra... Tokioj kryškelėje atsidūręs pasauliu su labai didžiulia populacija, su labai išsivyščiusiom technologijom, su tą pramoninę revoliuciją, apie kurią visi švabai kalba ir taip toliau. Ir reikia, kaip pasakė Rastovičius, penkto projekto. Ir to penkto projekto esmė yra Kievų Rusijos atgaivinimas. Kievo rusios su visais tais, su visais tais relik, relikvijom, kurias dabar Putinas sėkmingai bombarduodamas seniausias cerkvės naikino. Na, Bet tuo metu jie tai darė beveik kartu. Ir kaip kagebistai po Krymą ir visur kitur, ir po visą Ukrainą ir Kievą nešiojo kažkokių tai ten šventųjų kaulelius keldami dvasę pravoslavų, kurie prieš pastatys save, kaip šį kartą Arestovičius pasakė, uh, grinai vakarietiška marksizmui. Nu, tas yra, na, nu, marksas, taip, jisai vakarietis buvo. Ir, ir vakar, na, jisai tai pasakė, čia ne mūsų idėja, tik tai tie, kad Rusija ir Kinija geriausiai perėmė visas, šitos visus dalykus. Tai vad, arestovičius tada jie buvo kartu ir jie gal jie tą kūrė alternatyvą. Ir viename iš savo įrašų arestovičius dar iki karo, smarkiai iki karo yra pasakęs. Prieš kokias... penkis metus iki karo. Tai, prie, ten, ne, ten ankstesni įrašai. Jis šitą yra pasakęs kokiais dvidešimtais metais. Kad. kad ne. Penki yra... metai iki karo, apie 17-18 metai. Jisai ne. Ne, prašau, na, atsiprašau, ne, atsiprašau. atsiprašau. Gerai. Šiais praėjusiais metais, jau prasidėjus karą, karui, Arestovičius tiksliino savo šitą idėją ir pasakė, kad viskas ėjosi kaip ir gerai, išskyrus tai, kad kuo skiriasi idėja, kurią siūlo dabar Arestovičius, nuo idėjos, kurią siūlė Putinas. Tik tai tai tai, kad Putinas pajėjo karu prieš, Blog, prieš blogai vakarų pasaulį, pajėjo karu. Negalima tikti gerų dalykų. Jie kažkada tai buvo kartu. Ir dabar jie vėl vysto tą projektą. Dabartinis tas Kievo ir Maskvos projektų prieš pastatymas jau yra be tos mesenizmo dvasios, nes tame, ką jisai anksčiau kalbėdavo, tai buvo ir Kievo Rusijoje atgimusioje staiga Maskas apsigyvena, žmonės kūrė ir jie sudaro būtent tą kūrybinę atmosferą. Moralę su bažnyčia, su Dievu su viskuo duoda penktą kelią, penktą kokią alternatyvą visam pasauliu. Va čia apie tai yra kalba. Ir aš visą laiką stebėdavausi, kaip drąsiai Lietuva eina į visas tas sąjungas geopolitinės, kurios yra iš principo vatos senos idėjos ar estovičius idėjus penkto tento projekto. Dalis, kada tu sujungi ir jisai sakė, kad tai yra Ukraina, Baltarusija, Lenkija, Lietuva. Taip jisai matė. Vienas iš tokių. Dalius. Be Rusijos. Ne, Rusija, Rusija yra Rusija visą laiką. Iš principo, tai yra tai, tai, kai po to pasikabino ir Matukas Maldėki sakė, taip, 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 mums reikia tos LDK laikų, va to darinių. Ir jie drąsiai apie tą visi kalba. Tai man, mano, va čia ir mes, va visai švežiai, išklausėm naują Restovičius ten tą pokalbį apie postkarinę. Ukraina. Jis jie dabar nebekalba apie kažkokią mesij, mesijo vaidmenį Ukrainos visam pasauliui. Apie penktą projektą jis dabar jau šį čia nekalbėjo, bet jis kalbėjo apie apie. Savimonė, ne apie so, so, sovietų Ukrainą, kuriai sėdi e, galvose žmonių. Ir jisai kalbėjo labai teisingus dalykus apie korupciją kaip apie pagrindą to, to sovietizmo, kuris čia visus e, ir padaro sovietų Rusiją, kuria yra Putino Rusija, su sovietų Ukraina sujungi ir labiau sulydo negu bet kas. Tai yra savimonės pakeitimas. Tai va čia aš referevau tą taip jau, kaip aš supratau, tai ką jisai pasakojo, bet čia man labai įdomus būtų paaiškinimas. Nuoduginu, ką, ką jūs ten, apie ką jūs ten silkiai ir kavą vartojate kartu. Ir kaip visa tai. tas imperializmas, dvi imperializmo rūšis - geras ir blogas. Tai čia, čia, papirį, ja. čia, petro ir man. Čia, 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 Paieškos jos na, buvo ypač tokios na, svarbios politikams, sakykime, nuo 1995-ųjų, 1996-ųjų, kai pradėjo ryškėti, kas į, kur, į kurią pusę gali pajudėti, kai darėsi aišku, jog mes pakliuvom į... Ten, sakykime, europinę erdvę greičiau ir lėčiau į NATO erdvę ir kad iš esmės tas klausimas mums na, tampa antriniu, mes, nes mūsų praryja, suvirškina ir mes tampam bato, reiškia, europinių žmogumį ir, ir apie tai buvo visur užtekama, kas yra tas europietis, europinė civilizacija reiškia europinė kultūra. Reiškia, ja, ir ir visi šitie dalykai, jie, jie buvo skaldomi ant mūsų žmonių galvų. Na nu, ir kol, kol pagaliau, reiškia, visi įstikino, kad jie yra patys tikriai europiečiai. Ir, ir kaip dabar mes matom, netgi didesni europiečiai negu patys europiečiai, nes nuvažiavę ten, reiškia, mūsų bakalauroje pradeda mokyti. Ir, iškiai, žmonės Europoje aiškinti, kas yra vertybinė orientacija, kas, kaip ir ten tą savo. savo ir išnam prie klausimo, duginas. O yeah. yeah. ko gali Iškia... važiuoti tokie iškilus yeah. asmenys, kaip yeah. Arestovičius iš vienos pusės, yeah. arba Kevičius iš kitos pusės, yeah. pas dugina? Gerai, ta, einam, einam toliau. Bet ir ukrainiečiai, ir baltarusiai, ir visa Rusijos ir dvi, jie e, liko išmesti iš barščių. Ant ir, ir dargi dar blogiau, ten buvo nubrėžta tam tikra linija ir, ir maždaug pasakyta, jūs aiškiai ten kitokia, jūs vos neblogesni. Ant ir tada, jeigu pamenate, tai iki ten gerų kokių... Nu, 2003-2004, tai net ir Putinas visą laiką barškino į tą Europinę erdvę ir vaidino, kad jis čia labai nori pakliūti į, į reiškia, NATO. Buvo netgi kalbas, o kodėl mūsų nepriimti Europos Sąjungoje, jau nekalbant apie NATO. Spant, ir atmaždaug iki kito laiko šitie klausimai tokio na, ypatingo kelio ir visko jie nekilo tol, kol dar buvo vilčių, kad jie gali būti. Taip pat viso šito na, žaidimo, kurį jų nuomonė pradėjo Petras I, prakirzdamas langą Europo dalimi. Nuo ir nuo nu, gerų ten 2003-2004 pradeda ryškėti tam tikros tendencijos, formuojamos valstybinėme lygyje, o Rusijos atveju tai, jos formuojamos specialiųjų tarnybų. Ir tos tendencijos buvo. Tik tada ten pas duginai važiavai. 2000, atrodo, 2003 pabaigoj. Mhm. Spant. Ir at, kai šitos tendencijos pradeda ryškėti, jos iš karto užgrėbė tokias kažkada tai vieno iš Rusijos sarų, reiškia mokytojo Uvarovo suformuota triada, kurią turi remtis imperija ir valstybė. Tai yra Pravoslavija. Tai yra samodiržavė arba patvaldys, patvaldys, patvaldystė ir narodnost, nu, lietuviškai verčiant, tai būtų liaudiškumas. Uh -huh. Ir visas rusiškasis nacionalizmas tas, bei žydos pasai Rusijoje, visas deržimordų judėjimas, jisai buvo pagristas, sakykime, šitą ideologiją. Ir e, man e, ir pradėjo ryškėti tos ideologijos adeptai. Jeigu vienam krašte Rusijoje atsidūrė Žirinovskis, kuris užėmė tokio nu, reiksmingo šovinistinio, netgi, netgi reiškia, orientuoto į itališkojo fašizmo pradžią poziciją, kitoje pusėje atsirado Dūginas. Ir Dūginas vaidino tą tokio dvasinio prado nešėją. Jisai rašė knygas tokias ant ribos tarp, tarp religinio ir, ir politinio veikalo, jisai plovė smegenius krūvą jaunų žmonių, atsirado na, jo pasiekėjai, na, tas rusiškasis fašizmas, jisai veikė dar, dar sakykime, nuo gerų ten 92-ųjų, 93-ųjų, bet tai buvo toks va, vaikiškas judėjimas. Dugina. Tada ir Duginas dalyvavo. Mm -hmm. Sprendti. Ir, ir, ir ne, tai mes tikrai... Mes visada... Sprendtum tą kelią, yeah. iki, iki orta, jūs aš, aš, yeah. ko, ka, A, ką jūs ten veikiate. Ir ką kai... mes veikiam. Aš, aš rašiau... Uh, uh, krizių valdymo centrų prie Sanhurst Karo akademijos ataskaita apie nacionalizmo įtaką, reiškia, formuojant naują Rusijos ideologiją. O, tai, o ką veikia Rastovičius? Nu, jis man to nesakė, aš negaliu pasakyti, ką jisai veikia. Manau, Nes kad, jisai ten važinėjo, kadangi kad kad tuo metu jis irgi buvo, reiškia, susijęs su na, žvalgybom. Žvalgybom, tai jis. Važiavo lygiai to paties. Bent taip jis dabar Dabar sako, kai jam užduoda šį klausimą. Bet jie atidarė Ukrainą būtent va šitam pravoslavų bažnyčios ir kagebistų brūkšnelis pravoslavų bažnyčios žygiui po visą Ukrainą ir kaip paruošimui, tokiam susijungimui va šito viso. Kad ir duginogi buvo tas, kad Kievų Rusė tai yra dvas, dvasinis centras, valstybės centras ja, yra Maskva. Ja, Jie tas vaizdavo daugia centrinę ja, tokią panslavų dalyką. Manau, kad jau tada ir, ir eiliai Ukrainos politikų ir, ir reiškia, jūs pets tarnybom, jom kilo e, mintis apie galimą Rusijos pavojų. Maždaug nuo 2003-2004 ir buvo pradėta ruoštinė, kas kitas, Okrimo atplėšimo operacija, kuri, Taip, turė, buvo, kuri buvo. turėjo labai daug etapų. Todėl tas na, bandymas atplėšti nuo broliškos tautos atskirą teritoriją arba. Bet ten buvo vėliau suprasta šitas. Prieš Varko. tai jie įsileido, prieš tai La, buvo viena žek, idėja. Žek, žek. aš, aš nemanau, kad. Mano klausimas yra, ne, aš manau, kad jis apie tai šitą kalbėjo. Šitas buvo, jie įsileido, A. jie įsileido į vidų vaikščio visi kagebistai, su ikonomis, meldėsi ten, visi putininiai komunistai išliaužė per visą Ukrainą. Be ką kalba, bet e, aš pasakau. Ir Rastovičius buvo greta. Aš pasakau esmę kad vyko tam tikros ideologijos, kuri leistų užtikrinti, ar tai Ukrainos gyvenimą, ar kažkokio darinio kartu su Rusija gyvavimą. Bet ukrainiečiai yra pakankamai rimtai nacionalistiškai nusiteikę ir jie puikiai suvokia, kad arba jie bus suvirškinti, arba jie turi rasti tam tikrus atsparos taškus. Spandė, tai 2004 metai, tai kad suprastume, tai yra oranžinė revoliucija Ukrainoje. Tai ne, ne, ne kažkokie, tai ten mums labai tolimi ir nežinomi įvykiai. Bet prieš tai Putinas ir Bet... važiavo gituoti už... Nu, be abejo. Tai va, ta kova dėl Ukrainos Denukovic. sielos, jinai visą laiką vyko.